visiems mūsų kanalo žiūrovams. Sveiki, bičiuliai! Malonu Jūs matyti mūsų kulinariniam kanale Vyriška virtuvė. Už lango žiema, šalta žiema. Norisi kažko šilto, kuris sušildytų viską iš vidaus. Taigi, šiandien gaminsime sodrų guliašą, žiemos pasaką. Einame gaminti. Ei, kaip mane matot, kaip mane girdit? Šiai žiemos pasakai reikės salomėjos nėries eilių. Oi, susimaišiau. Jautenos, šoninės, svogūnas, šparaginės pupelės ir čili pipiriukas, bulvės, pievagrybiai, paprikos, salierai, morkos, rozmarino, petražolės svogūnai, mėta, vyno, sultinio, pipirai druska, sviesto, pomidorų pastos, miltai, česnakas, lauro lapai, saujelės Gruzijos prieskonių. Provanso žolelės, saldi paprika, kalnų čiobrelės. Aliejus. Ir pilam aliejus. Apsikepinsim bulvykas. Pasirodė dūmelis. Aliejus įkaito. Kol kepa bulvės, susipjaustykim šoninę. Bulvės įgavo auksinę spalvą. Galima išimti. Aliejaus tiek nereikės, tai išsimen. Apkepinam šoninę. Ugnį čia sumažinę esam, kad stipriai nedegtų. Kol šoninė kepa, susipjaustom svogūną. Svogūną pjaustom pusiau žiedais. Išimam šoninę. Susipjaustim svogūną. Apkepinam. Kol kepa svogūnas, susipjaustom grybus. Didesnius į keturias dalis, mažesnius tarpus. Svogūnai pagelto, išimam. Įdedame 3 šaukštus sviesto. Apkepinam grybus. Kol grybai kepa, paprieskoniuokim bulves. Čia yra keptom bulvytėm mišinys, darykia spais. Grybai šiek tiek pagelto, išman. Susipjausto morkas. Apkepina morkas. Kol kepa morkas, susipjaustykim papriką. Papriką pjaustom kubeliais. Apkepinam papriką. Susipjaustom salierą. Jeigu jums nepatinka salierą, galite nedėti. Aš dedu viską, ką radau šaldytuvę. Kelias minutės pakepė papriką, sudedam salierą. Taip pat galim įdėti ir šparaginę pupelę. Kepė 5 kažkur minutės, išimam visas daržoves, kurias dabar kepėme. Ir eisim apkepinėti mėsos. Įdedam dar kelis šaukštus sviesto. Apkepinam jautieną. Dedam po truputį, kad neatvėsim riebalų. Susmulkinam česnaką. Mėsa apkepė, sudedam česnaką. Pasklido česnako aromatas, gražiname svogūnus. Pamiršau įdėti miltų. Dabar įdėsiu. Sudedam grybus ir šoninę ir gražiname apkeptas daržoves. Ir dedame 3 valgomus šaukštus pomidorų pastos.
Kepinam pastą, kad kvapai atsiskleistų. Ir viską permaišom. Kokia pasaka be naminio vyno? Iš tikro gruziniško uzbonėlio. Čia pusę litro vyno. Och, kaip čia gražiai jau atrodo. Laukiame, kol pradės virt, kol išgaruos alkoholis. Užvirė, įpilkime sultinio. Arba tiesiog pilkite vandenį. Vėl uždenkime, kad užvirt. Užvirė. Dedam prieskonius. Provanso žolelių mišinys. Nu, čia apie valgomą šaukštą. Pasibaigė. Saujelis Gruzijos Provansas. Vienas šaukštelis Gruzijos kalnų čiobrelio. Nu, čia net nesimato, kad nuimė. Nu, geras, ne? Kaip naujas. Gruziniškos saldžios paprikos. Nu, kažkur. Pusantro valgomo šaukšto. Išmaišome. Dedam druskos. Pipirų. Čia 5 pipirų mišinys. Kažkur čia pusę arbatinio šaukštelio pipirų. Kelias rozmarino šakeles. Įdedam čili pipirą naminį. Gali būti labai aitrus. Ir kelis lauro lapelius. Va tokia žiemos pasaka. Uždengiam. Mažinam ugnį iki minimumo. Ir ant labai silpnos ugnies troškiname apie 90 minučių, o maždaug po valandos gražinsime bulves. Praėjo maždaug valanda. Atidenkim, pažiūrėkim, kaip čia sekasi. Nu, puikiai. Gražiname bulves. Tikra žiemos pasaka. Uždengiame dar pusvalandžiui. Praėjo pusantros valandos. Pasižiūrėkime, kas mums gavosi. O, kaip šneka žiemos pasaka. Nuostabu. O ką šneka ta žiemos pasaka? Nu, žinokit. Jaučiu, kad čia pasakų pasaka. Šitą žiemos pasaką beliko papuošti tik žalumynais. Išmaišėm. Uždengiame. Nukeliame. Ugnies. Ir paliekame 10 minučių pastovėti. Patiekalas baigtas. Pagaminome troškinį žiemos pasaką. Čia netgi sakyčiau pasakų pasaką, kaip aš noriu paragauti. Mėsytė va, skiriasi, dalinasi šaukštų. Kaip skanu. Šis troškinys žiemos pasaka pagamintas iš lubų. Ir tai dar sugebėjau viską sumaišyti. Reikėjo pirmą mėsą apkepti, o aš apkepau daržovės. Bet vienu žodžiu, čia taip gavosi viskas skaniai, kad jeigu jūs bandysite pagaminti pagal šį receptą, nieko nekeiskite. Susimaišysite irgi. Čia troškinys, kuriame yra viskas. Yra Prancūzijos, yra Vengrijos. Galima tai vadinti guliašu. Žiemos pasaka. Skonio orgazmas, kaip pasakytų Makėjos. Taigi, jeigu jums patiko šis video, paspauskit patinka. Jeigu dar nesat susiprenumeravę Vyriškos virtuvės kanalo, padarykite tai dabar. O aš su jumis atsisveikinu iki kitų skanių susitikimų. Gero apetito. Ate!